Penktas testas tai yra trys energijos šaltiniai. Mes gaunam energiją iš trijų šaltinių. Tai yra maistas, antras tai yra išorė, visą tą aš vadinu, tai yra žmonės, veikla, darbai, iš išorės. Ir trečias aš generuoju pats. Trumpai perėsiu maistas, tai ką jūs dedate save, turi jums duoti kažkiek energijos. Faktas. Taip pat jūs turite būti pats laimingas, viduje pats generuoti tą energiją, kad gyventi. Supraskite jo, jūs turėjot patirti tai gyvenime, jeigu nesat labai jauni, kad nėra nuotaikos, depresyvi nuotaikai, jūs valgo daugiau, valgo, reikia kažko iš išorės. Bandot kompensuoti tą trūkumą vidinės energijos, maistų, kas atsitinka, didėja svoris, negalavimo ir taip toliau. Toliau, kad tai yra disbalansas. Ir vietu to, kad kompensuoti neįmanoma, nes mes turim pasisavinti po 33%, tai yra pusiausvėra. Kai mes bandom kompensuoti kažkom, ko mes negalim suvirškinti, mes nesuvirškinam, kenkiam savo. Taip pat išorė. Jeigu išorė netinkama, o gali būti išorė motivuojanti arba demotivuojanti, turiu irgi svarbu tai suprasti. Taigi, išorė, aš pats, maistas. Viskas nesudėtinga.